Sveiki, gerbiami naujienų portalo JPLT žiūrovai. Šiandien atvykome į kultūros ir poilsio parką, kuriame pakalbinome net 76 metų vyriškį, kuris užsiima riedučių sportu nuo pat gyvenimo pradžios. O kaip jam sekasi tai vykdyti, kaip jam sekasi išlaikyti tokią gerą fizinę formą, visai netrukus išvysite mūsų reportaže. Na, tai galima sakyti, kad jūs esate tas vienintelis galbūt Panevėžy, kuris va tokių metų vyriškis važinėja riedučiais. Kaip jaučiatės, koks jausmas, kodėl riedučiai, ne kita sporto šaka? Riedučiai čia visiškai atsiktinai, užsiimu, aš faktiškai ne riedučiais. Ir aš eidau prie upės, darydau mankštą, maudžiausi. Ir riedučiai atsiktinai, pas mane šitie sąnariai deformuoti. Bėgioti kažkur aš jau seniai nebėgiojau, daug vaikščiojau, kaip atvažiavau Panevėžį, neseniai aš iš Kalno atsikrausčiau. Tai pradėjau net iki miško vaikščioti, o palėjau. Kaip suprantu, tai jūs esat toks labai aktyvus žmogus, kuris čia pas mus Panevėžį stengiasi sveikai palaikyti savo gyvenseną. Kiek laiko sportuojat, kiek laiko užsiimat šią veiklą? Sportuoti aš pradėjau nuo 10-11 metų ir sportuoju faktiškai visą gyvenimą. Tik o tas sportavimas toksai gaunasi su pertraukomis ir ką. Vat, man užtekdavo tos mankštos būtent boksininkų. Jeigu aš nepadariau kovą su šešėliu, jeigu aš nepašakinėjau su šagiklį, man buvo netreniruoti. A kaip nusipirkau tos karučius, pabandžiau pirmą šitoje aikštelį, sakau, minkšta danga, nu, kad nepavažiuoju. Tada nuėjau į tą aikštelę, kur mašinas, prie vienas. Tai ten tas asfaltas, tarybinis senas sutrupėjęs, ten tu šūkšliu visą laiką. Labai trukdė, kiek ten kartų nukritau, nusispėjau ir pradėjau čia vaikščioti. O šitie judesiai aš prieš 60 metų, gal daugiau, jau pradėjau su pačiu žinai savo vaiku. Aš tai kaip gyvenau, nežinau, ar čia buvo žemas, tai irgi geros, ar tik ten buvo geresnis. Tai va ten važinėjau su pačiu žem, šlidinėjau. Nu ir taip, kaip dėl savęs, kad ištvermė būtų viską, bėgiau faktiškai kiekvieną rytą, jeigu buvo ir laiko. Na, kaip žmonės reaguoja į tą jūsų intensyvų sportą būnant tokių metų? Nu, kiti taip pasisveikina, apie jūsų pakeikia. Nu, aš su visais bandau draugiškai sveikinau, o dabar tos irgi pasveikinau. Į kitą kampaniją esu lasdam, kalbinu aš, kada matau, kad žmogus teigiamai priimsta mano pokalbį, o yra tokių vatų. Ir čia tas, kuris sportavo, pabandžiau sveikintis. Nu, ką, gerai, aš O taip propaguot tą sportą, sakau, norėjau, priūkėsi, bandžiau ten. Nu, paprašęs žmonės, kartais parodavo šitą, su lasdom keletą kampanijų yra, mes pakalbėm, kartais viską, tai jiems parodydavo tą kripavimą ir viską, aš daugiau atusiminėjau. Nu jo, aš pradėjau kažkur nuo 99 metų. Na, o patys žmonės, Panevėžio gyventojai, prisijungia į šitą jūsų iniciatyvą jungtis kartu, sportuoti kažkur tai parke, ar tik vienas visada? Ne, būtent, nesurandu aš kompanionų ir pakalbam, sustojo kartais, pasisveikinam, yra tokių, bet prisijungt, sakau, per 5 metus neradau. Nu, vat keletą jaunešinių buvo, nu ir paprašė, kad nors parodyti. O tas Paulius vienas, tas organizatorius to renginio buvo. Tai vat tas Paulius tai tikrai visi zarazino. Nu, ir dar vienas kitas iš, žinai, irgi vasarą prie upės, o faktiškai paskui ir nebendravo. Nu, jau dabar tas gal renginis buvo, tai gal dabar dar pakartos ar ką. Taip, aš su mielu noru pasidalinčiu patirties, aš paskui po to bokso pradėjau turizmą užsiminėti rimtai, taip sportinį turizmą. Ir būtent be pėsčiųjų, be baidarių ir kalnų, būtent slidžių, visos 5 kategorijos praėjau. Pravedžiau 2 žygius. Ten reikėjo ne tik pačiam dalyvauti, bet įvesti. Tai vat mane vat tas būtent išmušė. Suorganizuot, surinkt kampaniją. Čia jau man buvo sudėtinga.